Tai sveikinimai su pergale, na, kokie įspūdžiai po šių rungtynių? Tikrai buvo labai geros rungtynės. Iš nežaidimo, o iš kovos, kad visa komanda kovojo iki pat galo, nors ir prasileidom įvartį, pirmį įmušėm įvartį, po to prasileidom, bet vis tiek iškovojom pergalę, įmušdami atsakomą įvartį. Pats paminėjai, kad geros rungtynės rezultato prasme, bet ne paties galbūt žaidimo. Ko trūko žaidime, kad na, galėtume atsakyti, kad va ir žaidimas buvo tikrai geras? Manau, trūko truputį vidurio, per daug gal žaidėm per galą, reikėjo daugiau pulti, eiti į priekį, o šiaip viskas gavosi pergalę. Pats įmušė į tą pergalingą įvartį, na, koks jausmas ir kaip tas įvartis tavo akimis, kaip iš tavo pozicijos viskas atrodė? Iš mano pozicijos nelabai geras tikslus smūgis, netikrai geras įvartis, bet labai padedantis komandai su pergale. Ačiū.